Jai Radha Madhava Kunja Bihare. Gopi Jana Ballava Giribharadhare. Gopi Jana Ballava Giribharadhare. Yashodanandana Vrajajana Ranjana. Yashodanandana Vrajajana Ranjana. Yamuna Tira Vanachare. Yamuna Tira Vanachare. Jai Radha Madhava Kunja Bihare. Jai Radha Madhava Kunja Bihare. Jai Prabhupada Jai Prabhupada Jai Prabhupada Jai Prabhupada. Jaya Prabhupada Jai Prabhupada Jai Prabhupada Jai Prabhupada. Jai Jai Prabhupada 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 Prabhupada. Jai Jai Prabhupada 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 Prabhupada. Jai Vishnupad Paramahansa Paravrajakacharya Stadasasisamad. His Divine Grace, A.C. Bhaktivedanta Swami, Srila Prabhupada Ki, ISKCON's founder Acharya Srila Prabhupada Ki, Shri Shri Nitai Gaura Chandra Ki, Sankirtan Yagya Ki, Gopremanande. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to the assembled devotees. All glories to Sri Guru and Sri Gauranga. All glories to Srila Prabhupada. Hare Krishna devotees. Cape Junks Circusa. Viscus Gere? Viscus, oh, we're here. It's a good start. Let's have a look here. So, devotees, today, we're just going to
talk a little bit about association. Taigi, brangus atsidavusiai, šiandien kalbėsime apie bendravimą. Right. It's actually, what I'm going to go through, it's actually notes for a seminar on devotee relationships. Tai, ką šiandien apžvelgsime, tai iš tikrųjų yra užrašai skirti seminarui ir tema to seminaro yra apie atsidavusiųjų santykius. Right. I don't know, did you ever have a seminar on devotee relationships? Ar jūs ką nors turėjote ir klausėte tokį seminarą apie atsidavusiųjų santykius? What do you say? Dalvisa Santika. Seminarą apie santykius. Okay. I'll leave it with you. Did you? You did? Huh? Not seminar, but like lecture. Oh, I see, okay. Okay. All right, anyway. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swamin Iti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvishesha Shunyavadi Paschachade Shatarane Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadha Shivas Adi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya eva cha Patitanam pavanebhyo Vaishnavebhyo namo namaha. Srila Prabhupada ki jai. I'm trying to find. Okay, anyway. So I think what we'll do to start off with, let's just sort of, we're talking about association between devotees. Taigi pradžiai pradėkime nuo to, kad mes kalbame apie bendravimą tarp atsidavusiųjų. Let us take it from the point of view of devotee relationships. Ir pažiūrėsime iš tokio požiūrio taško, tai yra santykių tarp atsidavusiųjų. Right, so what on earth am I doing? Excuse me. First of all, I'm going to start by telling you a little story. Taigi Maharajas pradės nuo tokios trumpos istorijos. It's a kind of dramatic little story. Tai gana dramatiška tokia trumpa istorija. So you may have to fasten your seat belts. Tai gali jums reikėti atvirkščiau prisirišti, susiveržti saugos diržus. No kidding. I should have looked this up before. Oh, Lord. Okay, so let us start by something which is just really foundational when it comes to relationships with anyone, but here we're particularly talking about between devotees. Taigi pradėsime nuo kai ko esminio, ką galima būti pavadinti pagrindu, kai kalba eina apie santykius tarp atsidavusiųjų. Right, so
Anyway, let me just tell you this story. That in a temple, not ISKCON Kaunas, but some temple somewhere, here we are. Taigi pradėsime nuo tos istorijos, kuri įvyko ne šitoj šventykloje ISKCON Kaune, bet kitoj vietoj. The temple president wanted to get a new wife. Nes aš daugiau nebegaliu kentėti su savo žmona. And the president said, normally it takes about 3 weeks. Ir šventyklos prezidentas pasakė, kad užtenka 3 savaičių. And the president said, well, you know, if you're going to have to it's only going to be 3 weeks more. Ir tik tai dar 3 savaitės teks pakentėti. Why don't you, seeing she's only going to live another 3 weeks, why don't you treat her very nicely? Ir kadangi gyvens tik tai 3 savaitės, kodėl visą tą likusį laiką tu su ja nepasielgt taip gražiai ir su ja bendraut? Yeah, because she's going to die. Nes ji vis tiek numirs. So the man said, right, I'm just going to treat her really nicely. Gerai, aš su ja elgsiuosi labai, labai gražiai. He came back in 2 weeks. Ir jis atėjo iš poros savaičių. And he says, you know, I've got a really serious problem. Ir jis pasakė, dabar turiu labai rimtą problemą. I'm being very nice to my wife. Aš labai gražiai elgiuosi su savo žmona. And she's being very nice to me now. Ir ji atgal tuo pačiu atsako, irgi labai gražiai su manimi elgiasi. And now I don't want her to die. Ir aš nebenoriu, kad ji numirtų. What to do? Ir ką daryti? And the president said, well, you remember the arrangement that we made. Ir šventyklos prezidentas pasakė, turbūt atsimenate tą susitarimą, kurį mes atlikome. Just buy a new Vyasasana for Prabhupada. Tiesiog nupirk naują Vyasasana Šilai Prabhupadai. So he agreed and he did that. Taigi jis sutiko ir tai padarė. And he and his wife lived happily ever after. Ir jis ir jo žmona gyveno ilgai ir laimingai. I mean, I don't know if they really did, but anyway, yeah. Good president. Oh, you need if there were more presidents like that, I tell you what, we'd do really well. So the thing is a very simple point. Taigi, esmė tokia, kad yra labai paprasta pamoka iš tos istorijos. Right. And it's sort of like the most foundational and fundamental point in relationships. Tai toks esminis ir pagrindinis momentas santykiuose. That generally, not always, but generally, if you treat people nicely, they will treat you nicely. Tai kad dažniausiai, ne visą laiką 100%, bet dažniausiai, jeigu su žmonėmis elgiatės gražiai, jie atgal atsakys tuo pačiu. So when it comes to association, please try to remember that. Taigi, kai kalba eina apie bendravimą, prašau prisiminkite tai. It's sort of like a golden rule, you could say. Tai galima sakyti, kad tai yra tokia auksinė taisyklė. And unless a person is just, you know, like a very disturbed person. Nebent jeigu žmogus yra labai toks nerimas iš vidaus. Or just a person who is just not a nice person. Arba galbūt toks žmogus, kuris šiaip nėra geras žmogus. But otherwise, with the great majority of people, if you treat them nicely, they will treat you nicely. Bet su daugeliu žmonių, jeigu su jais elgsitės gražiai, jie irgi elgsis su jumis gražiai. So that's like, that's relationships, it's also association. Taigi, va, tie santykiai, tai irgi bendravimas. So there is a verse in Srimad Bhagavatam which is kind of foundational. There's a couple of verses which are foundational. Taigi yra Šrimad Bhagavatam vienas iš pačių svarbiausių posmų. Okay, first verse, if you want to make a note of it,
is Bhagavatam 4.8.34. Taigi, pirmas, kurį paminėsime posmą, tai yra 4.8.48. Chatiri Vusam Tritsa Chatiri. You got it. 34. 34. 34. Right. This is Narada Muni speaking to Dhruva Maharaj. Taigi čia Narada Munis kalba su Dhruva Maharadža. Gunadikan mudam lipsaid, anukrosham gunadamat, maitrim samanad anvichen, natapar abhibhuyate. Every person should act like this. Kiekvienas žmogus turi elgtis tokiu būdu. When he meets a person more qualified than himself, Kai jisai sutinka žmogų, kuris yra labiau kvalifikuotesnis už jį patį, he should be very pleased. tai jam reikia labai nudžiugti. When he meets someone less qualified than himself, Kai sutinka kažką, kas turi mažiau kvalifikacijos už jį patį, he should be compassionate towards him. taigi jam reikia turėti atjautą tam žmogui. And when he meets someone equal to himself, O kai sutinka panašaus lygio į save, he should make friendship with him. reikia su juo susidraugauti. In this way, one is never affected by the threefold miseries of this material world. Taigi tokiu būdu žmogus yra nepaveiktas 3 rūšių kančių iš to materialaus pasaulio. So there are 3 categories of people being mentioned here. Taigi yra 3 kategorijos žmonių, kurios yra paminėtos šitame posme. The first one basically is someone, you could say, someone who's senior to you. Taigi pirma ta kategorija, tai tas, kuris yra vyresnis už jūs. And with that person, at least classically, the idea is that we should inquire from them and render service to them. Ir su tuo žmogum yra toks bendravimas, bent jau tokia idėja, kad reikia iš jo klausti, į jį kreiptis ir atlikti jam tarnystę. Then you meet someone who's less qualified, means someone who's junior to you. Ir kai sutinkate kažką jaunesnį už save, And you should be compassionate. tai reikia turėti atjautą. Means it's like, you could say, it's something like a parental type of mood. Taigi galima sakyti tokia tėviška nuotaika. And when you meet someone who is equal to you, then you should make friendship. Ir kai sutinkate savo lygų, tuomet reikia su juo susidraugauti. So this is all, when we talk about someone senior or junior, means to you, specifically to you. Ir kai kalba eina apie kažką vyresnį ar jaunesnį, tai yra specifiškai jums. Because someone who is junior to you may be senior to someone else. Nes, pavyzdžiui, kažkas, kas už jūs yra jaunesnis, gali būti už kitą vyresnis. And someone who's sort of equal to you may be senior to someone else. Ir kas, pavyzdžiui, jums yra lygus, gali būti vyresnis už kitą. So we're talking about specifically in relation to you. Taigi mes kalbam apie tą, konkrečiai kalba eina apie su jumis. So it's very interesting, at the end of the verse here, Narada Muni says, Taigi labai įdomu, posmo pabaigoje Narada Munis sako, if you learn how to interact with these 3 categories of people, you'll never be affected by the miseries of material life. Taigi, jeigu jūs išmoksite bendrauti su šiais 3 kategorijų žmonėmis, tuomet jūs nepaveiks materialaus pasaulio kančios. That is quite a major statement, isn't it? Ir tai toks gana drąsus teiginys. In this material world, there's a lot of misery. Ir materialiame pasaulyje labai daug kančių.
There's miseries coming from your own body and mind. Taigi kančios kyla tiek ir iš mūsų kūno ir proto. Miseries coming from other living beings and particularly other people. Kančios, kurios kyla iš kitų gyvųjų būtybių ir ypač kitų žmonių. And then there's miseries coming just from the material nature. Ir taip pat yra kančios kylančios iš materialios gamtos. You know, at the moment in at least parts of Europe, it's hotter than it has ever been in recorded history. Tai dabar kai kuriuose Europos vietose yra pats karščiausias metas, koks kad nors buvo užfiksuotas. People are dying from the heat. Ir žmonės miršta nuo karščio. Not here in Lithuania, of course. Bet žinoma, ne čia Lietuvoje. Here it's always cold and wet, so you don't need to worry about that. Čia visuomet šlapia ir šalta, tai jums nereikia dėl to pergyventi, nerimauti. Anyway, I shouldn't say that, should I? I'm sorry. I apologize to Lithuania and Lithuanians. Ir atsiprašo lietuvių. Right, so, you know, to be delivered completely from all these miseries, that would be just amazing. Ir būti išvaduotam nuo visų šitų kančių būtų tiesiog nuostabu. But this is what Narada Muni says. Bet būtent tai ir sako Narada Munis. Yeah, in other words, the great majority of anxieties and difficulties we have, they have their roots in our relationships. Taigi, tai dauguma mūsų to nerimo, kuris kyla, to šaknis yra, tai kyla iš tų santykių, to bendravimo su tais žmonėm. So if you can do your relationships nicely, it'll make a big difference to your whole life. Taigi, jeigu jūs sugebėsite savo santykius tokius gražius padaryti, tai padarys jums labai didelį pokytį gyvenime. Right, so let's just talk a little bit about this. Taigi, šiek tiek apie tai pakalbėkime. So, okay, people who are more senior to you. Taigi, žmonės, kurie yra vyresni už jūs. How are you going to judge who's senior to you? Ir kaip jūs nuspręsite, kuris yra vyresnis už jūs? Or who's equal to you, for that matter? Ar kas jums yra lygus? You know, in just very simple terms, keeping it simple. If someone has been a devotee longer than you, then in simple terms, they're senior to you. Tai viską taip labai paprastai žiūrint, tai kas buvo atsidavusi, kas atėjo į Bhakti jogos kelią anksčiau prieš jūs, tas yra vyresnis. You know, in some cases you can say someone who was initiated before you. Taip pat galima sakyti, kas gavo iniciaciją prieš jūs. Yeah, that's also a possible way of seeing it. Taigi irgi tai yra įmanomas būdas tai taip matyti. But you know, it may be easier just in terms of how long a person has been practicing. Bet galbūt lengviau būtų tiesiog pažiūrėti, kiek laiko tas žmogus praktikavo. I remember I was in New York, in Brooklyn, in our temple there. Oh, I don't know, maybe I'd say 20 years ago. Ir Maharadžas atsimena, kai buvo Brukline, New York'e, prieš kokius 20 metų. And I met Bob Nelson. Ir jis sutiko Bobą Nelsoną. I don't know if you read about him. He's in Prabhupada Lilamrita. Ir nežinau, ar jūs apie jį skaitote, jis yra aprašytas, paminėtas Šrila Prabhupada Lilamrita. And he, right in 1966, he was helping Prabhupada. Ir 1966 metais jis padėjo Šrilai Prabhupadai. So I met him, it was probably maybe 95 or something like that. Ir galbūt 95 metais Maharadžas jį sutiko. And he was still Bob Nelson. Ir jis vis dar buvo Bobas Nelsonas. And, you know, and he'd been a devotee by that time, what, about 30 years.
Ir tuo laiko momentu jis jau apie 30 metų buvo atsidavęs. And, we use this term Bhakta Bob, Bhakta John, for a male who is not initiated. Ir kaip žinote, mes naudojame tą terminą Bhakta, pavyzdžiui, Bhakta Bobas, Bhakta Jonas, tokiam vyrui, kuris atsidavęs, bet nėra inicijuotas. So he came up to me and he said, yes, I have been a Bhakta for 30 years. Taigi jis priėjo prie Maharažo ir sako, taip, aš esu Bhakta jau 30 metų. I am the most senior Bhakta in ISKCON. Aš pats vyriausias Bhakta ISKCON'e. Yeah, interesting. So, and then people who are equal to you means more or less basically they've been devotees roughly as long as you. Ir tie, kurie lygus jums, tai jie yra atsidavę daugiau mažiau tiek, kiek ir jūs. And those who are junior, they've been devotees for less time. O tie, kurie jaunesni, tie atsidavusiais yra mažiau laiko. So these are very simple ways of having at least an idea of the relative sort of positions of different devotees in relation to you. Taigi yra tokie labai paprasti būdai taip nustatyti tuos, kurie yra vyresni, jaunesnis, lygus, kai kalbant apie santykius su jumis. So, when you meet devotees who have been devotees longer than you, taigi, kai sutinkate atsidavusius, kurie jau yra atsidavę ilgiau negu jūs, then the basic idea with seniors is you may make some inquiry. Taigi tokia paprasta idėja tai yra, kad su vyresniais tai reikia jų klausti. And or you can render some service to them. Arba galima jiems pasitarnauti. And it's nice, particularly with those who really are quite senior to you, to do these things. Ir tai yra nuostabu, ypač su tais, kurie yra žymiai už jūs vyresni, tokiu būdu taip pasitarnauti, padaryti. Then devotees have been devotees roughly as long as you. Ir su tais atsidavusiais, kurie daugiau mažiau yra atsidavę tiek, kiek ir jūs. Then you should befriend them in Krishna consciousness. Taigi su jais reikia susidraugauti Krišnos sąmonėj. Which does not mean that you just ask them how they are and chat about nothing in particular. Ir tai nereiškia, kad tiesiog reikia paklausti, kaip jiems sekasi ir tiesiog plepėti apie bet ką. But actually you discuss, you share ideas in Krishna consciousness. Bet jūs diskutuojate ir dalinatės idėjomis apie Krišnos sąmonę. Yeah. So, oftentimes when friends get together, Ir dažnai, kai draugai susitinka, first thing is, how are you? pirmas dalykas, kaip tau sekasi, kaip laikaisi. Do they, in Lithuania, is that a common interaction? Kaip to serkasa, kaip jungs serkasa. Common, yeah? So I know in Russia, people don't ask each other how they are. Ir Rusijoje žmonės neklausia vienas kito, kaip jiems sekasi. I remember when I was first in Russia, and I asked someone, how are you? Ir Maharažas atsimena, kaip pirmą kartą buvo Rusijoje ir paklausė kažkino, kaip jums sekasi. And he gave me a detailed description of how he was. Ir jis atsakė labai taip detaliai, kaip jam sekėsi. Because he didn't realize it was just a casual way of saying hi or something like that. Ir jis nesuprato, kad tai tiesiog yra toks neformalus būdas pasakyti, pasisveikinti. Prabhupada, one reporter asked Prabhupada once, how are you? Vieną kartą reporteris paklausė Šilos Prabhupados, kaip jums sekasi. Prabhupada said, what difference would it make to you how I am? Ir
Ar tau bus skirtumo nuo to, kaip man sekasi? You know, if I was about to die, what difference would it make to you? Ir jeigu aš tuoj numirsiu, ar tau tai bus kažkoks skirtumas nuo to? So, you know, friendship in Krishna consciousness is not just, how are you, how's the family? Taigi tai draugystė Krišno sąmonė, tai nėra tiesiog kaip laikaisi, kaip tavo šeimyna. I mean, there's a place for that sort of thing. Taigi yra vieta ir laikas tokiems pokalbiams. But, you know, when we do this, a seminar, like for 3 or 4 days on devotee relationships, Bet kai mes darome šitą seminarą, kuris tęsiasi 3 ar 4 dienas apie atsidavusių santykius, we tell the devotees, when you have, you know, like say, lunch, when you sit down for lunch, ir mes sakom atsidavusiam, kai jie susiruošia pietauti, sit with someone you don't normally sit with. tai prisėskite prie to, ko dažniausiai nesėdite. And don't just ask them how they are. Ir ne tiesiog paklausite, kaip jiems sekasi. But ask them something like, what have you read recently from Prabhupada's books? Bet paklauskite, pavyzdžiui, kažką tokio, ką jūs paskaitėte nesenai iš šios Prabhupados knygų. Or tell them what you have just read recently from Prabhupada's books. Arba patys jam papasakokite, ką perskaitėte iš šios Prabhupados knygų. In other words, try to have like a mature and constructive Krishna conscious discussion. Taigi, kitais žodžiais tariant, pasistengkite turėti tokią brandžią ir konstruktyvę Krišno sąmoningą diskusiją. And this is real Krishna conscious friendship. Ir tai yra tikra Krišno sąmonės draugystė. And, you know, with devotees who are more or less on the equal level with you, Ir su tais atsidavusiais, kurie yra daugiau mažiau lygyje su jumis. you can, for example, take up projects together in Krishna consciousness. Jūs galite prisimti ir daryti projektus kartu Krišno sąmonėje. Yeah, like this. So, anyway, these are some couple of thoughts on equals. Taigi yra pora minčių, kalbant apie lygius. So, now, and then, you know, someone who's junior to you Ir kažkas, kas yra jaunesnis už jūs. is that the relationship is more or less parental. Taigi tas santykis yra daugiau mažiau tėviškas. And it means that you're trying to help the person. Tai reiškia, kad jūs bandote padėti tam žmogui. Parental means you protect, Tai tėviškas tai reiškia, kad jūs apsaugote, means you nourish, jūs jį papildote, you help solve problems. jūs padedate išspręsti problemas. You know, this is what you should do when you are a senior towards a junior. Taigi jums taip reikia elgtis, kai jūs esate vyresnis už kažką, kas yra jaunesnis už jūs. And if you're a junior, generally you shouldn't try to give advice to someone who's senior to you. Bet jeigu jūs esate jaunesnis, tai dažniausiai jums nereikėtų duoti patarimo vyresniam. You know, there's a famous story which I've told here many times. Tai žinote, yra tokia labai garsi istorija, kurią Maharadžas čia jau kartojo daugelį kartų. You remember the story? Anyway, about the deity installation in Amsterdam. Apie dievybių instaliaciją Amsterdame. You remember the story? Ar atsimenate tą istoriją? Shamananda Prabhu does. Do you remember the story? You remember. I'm sure some of you must. Anyway, I'll briefly tell it. Taigi tiesiog taip trumpai papasakos ją. This is an example of someone junior trying to instruct a senior. Taigi yra pavyzdys, kaip jaunesnis bandė instruktuoti vyresnįjį. And,
and it makes it clear that it really doesn't work. Ir ta istorija labai aiškiai iliustruoja, kad tai neveikia. Prabhupada's installing the deities in Amsterdam. Tai Šrila Prabhupada instaliuoja dievybės Amsterdame. Radha Gopinath, who are now in Radhadesh. Tai Radha Gopinath, kurie dabar yra Radhadeše. And the devotees are doing everything wrong. Ir atsidavusiai viską daro netinkamai. And Prabhupada's getting progressively more upset. Ir Šrila Prabhupada vis labiau ir labiau nusimena. Last thing they're going to do is a fire sacrifice. Ir paskutinis dalykas, kurį ruošiasi daryti, tai yra ugnies aukojimas jagė. So they've got a thing, to do, they've constructed for doing the sacrifice in. Tai jie sukonstravo tą pagrindą tam aukojimui jagijai. But it's meant to be decorated. Bet jį reikia papuošti. Like fruits, whole fruits around it. Taigi tokius vaisius išdėlioti. But there's nothing around it. Bet nėra nieko išdėliota aplink tą And pagrindą. Prabhupada called the temple president. Ir Šrila Prabhupada paskambino šventyklos prezidentui. And Prabhupada said, "Where is the fruit?" Ir Šrila Prabhupada pasakė, kur yra vaisiai. The fruit. Temple president ran into the kitchen. Taigi šventyklos prezidentas nubėgo į virtuvę. Where's the fruit? Prabhupada wants the fruit. Kur yra vaisiai? Šrila Prabhupada nori vaisių. In the kitchen they knew when Prabhupada has fruit, he likes it cut up like a fruit salad. Ir virtuvėje žino, kad kai Šrila Prabhupada nori vaisių, jam patinka jie supjausti tokios kaip vaisių salotos. You remember the story? Yeah, okay. Anyway, I'm sure you all do. Anyway, we'll carry on though. Yeah, so they cut up, but he wanted whole fruits. Taigi jie supjaustė tos vaisius, bet jie norėjo jų tokių nepjaustytų visų vaisių. So, but anyway, they cut up the quickest fruit salad in ISKCON's history. Taigi jie supjaustė pačias greičiausias vaisių salotas ISKCONo istorijoje. And temple president came out with this big bowl of fruit salad. Ir šventyklos prezidentas atėjęs tokiu dideliu dubeniu vaisių salotų. Here's the fruit, Srila Prabhupada. Taigi štai vaisiai Šrila Prabhupada. And Prabhupada saw all this chopped up fruit. Ir Šrila Prabhupada pamatė visus šitus supjaustytus vaisius. He didn't say anything. Ir jis nieko nesakė. He just turned to the side. Jis tiesiog pasisuko į šoną. There was a young hippie standing right next to the Vyasasana, Ir buvo toks jaunas hipis, kuris stovėjo šalia Vėsasanos. chanting on some beads. Ir jis kartojo ant kažkokių maldos karolių. Long hair, Ilgi plaukai, dirty clothes. purvini drabužiai. And he's watching all these things being done wrong. Ir jis stebi visus šitus dalykus netinkamai atliekamus. And then comes the fruit salad. Ir galiausiai ir vaisių salotos. And Prabhupada turns over sort of in his direction a bit. Ir Šrila Prabhupada pasisuka į jo pusę. And he's right here. Ir jis visai čia šalia. And he leant over to Srila Prabhupada. Ir jis pasilenkė prie Šrilos Prabhupados. Said, Srila Prabhupada, just chant Hare Krishna. Ir jis pasakė, Šrila Prabhupada, tiesiog kartokite Hare Krishna. It's a junior trying to instruct a senior. Taigi tai jaunesnis bando instruktuoti, pamokyti vyresnį. And Prabhupada looked at him Ir Šrila Prabhupada pažiūrėjo jį. like, who are you? Ir pažiūrėjo, kas tu esi, kas tu toks. And Prabhupada started chanting Hare Krishna. Ir Šrila Prabhupada pradėjo kartoti Hare Krishna. Because you can take gold from a dirty place. Nes galima išgauti auksą iš purvinos vietos. So, we should really, in our association, we should really try to relate in the right ways, but in sort of positive ways. Taigi mūsų tam bendravime reikia elgtis su kitais tinkamu būdu ir taip pozityviai. Like with juniors, tell them something inspiring about Krishna.
Tai, pavyzdžiui, jaunesniems galima papasakoti kažką įkvepiančio apie Krišną. Tell them a Prabhupada story. Tai, pavyzdžiui, galima papasakoti jiems istoriją apie Šilą Prabhupadą. I'll tell you a Prabhupada story. Ir Maharajas papasakos istoriją apie Šilą Prabhupadą. Prabhupada, one man who was sort of like, well, he was actually a fanatical meat eater, somehow got in to see Prabhupada in Bombay. Taigi vienas toks žmogus, kuris buvo tiesiog fanatiškas mėsos valgytojas, jam pasisekė pamatyti Šilą Prabhupadą Bombėjui. No, they should have stopped him, but somehow he got in. Tai reikėjo jį sustabdyti, bet kažkaip jis praspruko. So he's telling Prabhupada, you know, you're preaching vegetarianism, it's wrong. Ir jis sakė Šilai Prabhupadai, žinote, jūs tas pamokslavimas apie vegetarizmą yra neteisingas. Look at all these Indian men, they're all skinny. Pažiūrėkite į visus šitus indusus vyrus, jie yra visi labai liesi. Look at all these Lithuanian men. Pažiūrėkite visus šitus lietuvius, They're skinny jie labai liesi, because they're vegetarian. nes jie vegetarai. They should eat meat and they'll be strong. Jiems reikia valgyti mėsą, kad būtų stiprus. And in the room with Prabhupada was Brahmananda Swami. Ir kambaryje su Šila Prabhupada taip pat buvo Brahmananda Swamis. And he had been, like heavyweight wrestling champion of New York State. Ir jis iš tikrųjų buvo toks sunkiasvoris imtynių čempionas New Yorko valstijoje. And a big, powerful man. Taigi didelis, stiprus vyras. And Prabhupada pointed to him. Ir Šila Prabhupada jį parodė pirštu. Prabhupada said, you see this man? Ir Šila Prabhupada pasakė, jūs matote šitą vyrą? He is vegetarian. Jis yra vegetaras. He can kill you with one hand. Ir jis gali nužudyti jūs su viena ranka. And the man walked out Ir vyras išėjo. and didn't come back. Ir nebegrįžo. Another man, he gave Prabhupada a donation of 1 lakh of rupees, means 100,000 rupees. Taigi vienas vyras davė Šilai Prabhupadai paaukojimą, tai 1 laką rupių, tai reiškia 100,000 rupijų. And in those days it was a lot of money, Ir tais laikais tai buvo labai dideli pinigai. like at least 10,000 euros or more. Tai bent jau 10,000 eurų arba dar daugiau. And he stood there waiting for Prabhupada to say, oh, how nice, thank you so much. Ir jis taip stovėjo ir laukė, kad Šila Prabhupada pasakytų, o kaip nuostabu, labai ačiū. But Prabhupada didn't say that. Bet Šila Prabhupada to nepasakė. Prabhupada said, actually, Krishna does not see how much you give, he sees how much you do not give. Bet Šila Prabhupada pasakė, iš tikrųjų, Krišna nemato tiek, kiek atiduodat, jis mato tiek, kiek netiduodat, kiek pasiliekat. So, yeah. Anyway, like that, Prabhupada was expert. Taigi, tokiu būdu Šila Prabhupada labai buvo įgudęs. So we should really try to be able to, when we interact with the devotees on different levels, say something, interact in some way which inspires them in ways which are relevant to them. Taigi, kai bendravome su tais atsidavusiais, tų lygių reikia pasakyti kažką tokio įkvepiančio, kas yra jiems aktualu. Yeah. So anyway, devotees, those are just, we don't have much time, those are just a few like initial thoughts on the subject. Taigi tokios pačios pradinės mintis, kalbant apie šitą temą, neturime jau daug laiko. But one thing to remember is that when you interact with people, you must, with other devotees or anyone, Bet kai bendraujate su žmonėmis, su atsidavusiais, ar aplamai labai svarbu prisiminti, you must remember that every relationship is like a bank account.
Svarbu prisiminti, kad kiekvieni santykiai yra kaip banko sąskaita. Yeah, I suppose you all have bank accounts. Tai turbūt jūs visi turite banko sąskaitas. You have a bank account? Okay. No, I remember in Russia, people never heard what a bank account Ir was. Maharažas atsimena, kad Rusijoje žmonės neturi banko sąskaitų. So you put money, you make a deposit into your bank account, or you make a withdrawal from your bank account. Taigi jūs galite atlikti įnašą į savo banko sąskaitą arba pasimti pinigų iš banko sąskaitos. So all of our relationships, they are like emotional bank accounts. Taigi kalbant apie santykius, tai yra kaip tokie emocinė banko sąskaita. And when you treat people really nicely, you're making a deposit into your emotional bank account with them. Ir kai su žmonėmis elgiatės gražiai, jūs darote tokį įnašą į tą emocinę banko sąskaitą su jais, konkrečiai su to žmogum. But when you lie to them, Bet kai meluojate jam, when you criticize them, kai jūs kritikuojate juos, particularly behind their backs, ypač už jų nugarų, when you're unsupportive with them when they need support, kai jūs nepalaikote jų, kai jam reikia jūsų to palaikymo, when you break the trust they've put in you, kai jūs sulaužote tą pasitikėjimą, kurį jums patikėjo, when you are ungrateful towards them, kai jūs esate nedėkingi jiems, you are withdrawing from your emotional bank account with them. taigi jūs pasimate iš tos banko sąskaitos su jais. And you know what happens if you withdraw and you just keep withdrawing and you withdraw too much? Ir žinote, kas būna, jeigu jūs vien tik tai imate, pasimate ir per daug pasimate. You go bankrupt. Taigi jūs ištinka bankrotas. Yeah. And then means you destroy your relationship with them. Tai reiškia, jūs sunaikinate savo santykius su juos. So like this, with these three levels of devotees in relation to ourselves, we should try to keep making positive, like, deposits into our emotional bank accounts with them. Taigi, su tais, kalbant apie tos santykius, tų trijų lygių atsidavusiais žmonėm, reikia stengtis įnešti pozityvius įnašus į tą emocinę banko sąskaitą su jais. Any devotees, any comments or questions? Taigi, atsidavusiai, ar būtų klausimų ir komentarų? Hare Krishna. Hare Krishna. Guru Maharaj told that seniority we check according how long the devotee is in Krishna consciousness, yes? It's a simple way, yeah. It's a simple way. Okay. Because I read in Vaishnava etiquette of Bhakti Čaitanya Swami, and he told that seniority we check according to initiation. I mentioned that. Yes. I mentioned that. But he also says that it depends on the circumstances, and it can be just in terms of how long someone's been a devotee. So it's flexible. Okay. For example, I want to ask, for example, one devotee became initiated earlier than you, but second initiation you get earlier than him, for example. Yes. So you are senior or he's senior because he's longer? You're saying he's senior and junior to you at one time. Okay. Anyway. Aha, dabar čia klausimas buvo toksai, sakau, kad Maharadžas sakė, kad mes sprendžiame, kas yra vyresnis, pagal tai, kiek laiko išbuvo žmogus Krišnos sąmonėj. Bet aš sakau, kad Vaishnava etikete, kuri parašė Bhakti Čaitanya Swamis, yra pasakyta, kad tas, kuris gauna iniciaciją pirmas, jisai yra vyresnis. Ir sakau, jeigu, pavyzdžiui, žmogus, bet Maharadžas sako, čia jau priklauso nuo aplinkybių, gali čia būti ir taip,
Bet aš klausiau, sakau, jeigu, pavyzdžiui, atsidavęs pirmą iniciaciją gavo anksčiau už tave, bet antrą iniciaciją tu gavai anksčiau už jį. Tai sakau, kuris čia vyresnis. Tai sako, kartu ir, tas žmogus yra kartu ir vyresnis, ir jaunesnis už tave. You know, in such a situation, because it's flexible, you know, I mean, these are not absolute standards, but the thing is, in a situation like that, it would probably be easier just to take it according to when you first, both of you, first started becoming devotees. Taigi tokioje situacijoje šiaip yra lankščiai galima žiūrėti, bet šioje situacijoje būtų paprasčiau tiesiog pažiūrėti, kas anksčiau tapo bhaktu. Yeah. Brahmana is senior than first initiated. And for example, if a person is first initiated but long time, and you are Brahman already, but you are younger, so how to deal then? I wouldn't stress about it too much. You know? Because if he wants to instruct you and you are Brahman. No. People should not really want to instruct you unless it's their duty. Because a person can also be senior just in terms of their service. Just give her the mic. We want to translate. I translate my question. Okay. Can I translate? You already translated. No, I just tell in English. Okay. Bet aš klausiu, sakau, jeigu, pavyzdžiui, atsidavęs jisai yra, anksčiau prisijungė, bet jisai turi tik vieną iniciaciją, o aš vėliau prisijungiau, bet jau turiu 2 iniciacijas. Ir sakau, kaip tada bendraut, vis tiek jau, tarkim, su viena iniciacija žmogus negali duoti pamokymų, tam, kuris jau turi 2 iniciacijas, kuris jau yra brahmanas. Tada guru sako, kad čia irgi priklauso nuo jo pozicijos, gal, pavyzdžiui, jisai vyresnę padėtį užima už tave, tarkim, kažkas tokio. Haribol. Yes, Prabhu. Hare Krishna. Hare Krishna. Yeah, it's the same question, actually. It's just a different aspect of it. I feel sometimes that, my years of being in Krishna consciousness could be more than someone's age, and at the same time this person who is younger, I feel like could be more experienced than me, and I feel like I want to serve him rather than, although this person might be treating me as a senior devotee, but I see this person as a very advanced, and I just remembered example of Shukadeva Goswami. I mean, he was super young, compared to all the sages in Naimisharanya. Yeah, sure. Oh, Paravaditya. You still speak Lithuanian? Yeah, I do. You do? Oh. Okay. Anyway, that's right. Taigi klausimas yra, kad jeigu, pavyzdžiui, kažkas amžiumi gali būti jaunesnis, bet labiau patyręs Krišnos sąmonį ir vyresnis, arba atvirkščiai gali būti žmogus vyresnis amžiumi, bet jaunesnis, tai apie tą situaciją klausia. Yeah, we're just talking in simple terms like what in English we call like a rule of thumb. Ir paminėjo taip pat ir Šukadeva Gosvami, ir tai tokia pagrindinė taisyklė. Kalbam. A rule of thumb. Nykščio taisyklė. I don't know if I can translate it Okay, literally. rule of thumb. Just means it's approximate. It's just, to give us an idea. Tai tiesiog taip apytiksliai, tiesiog tokią idėją duoti. Supratimą. Bazinė taisyklė. Yeah, you could say like that. And we don't want to have to get into attempting to psychoanalyze devotees to really see how advanced this one is
and how advanced that one is. Taigi mums nereikėtų taip per daug gilintis tokią psichoanalizę, kad analizuoti, kiek jie kiti atsidavę yra, kiek pažengę. And you get devotees, you get devotees who have been given first and second initiation at the same time. Ir taip pat yra atsidavusiai, kurie gavo pirmą ir antrą iniciaciją tokiu pat metu. And by a different spiritual master. Iš skirtingų dvasinių mokytojų. And because different spiritual masters may apply different standards to some degree. Nes skirtingi dvasiniai mokytojai iki tam tikro lygio skirtingus standartus gali pritaikyti. Some give initiation relatively easily. Tai kai kurie iniciaciją gali gana paprastai, lengvai duoti. Some make you wait, 10 years or something. Kai kurie gali jūs priversti laukti ir 10 metų. Radhanath Maharaj, how many years is that? I don't know. 13. 30. Mataji saying at least 5. At least 5. 5, but usually it's more. I think it's very rare. It's 5. So, the simplest way, a simple way, if there's a real need to figure it out, is how long you've been a devotee, how long they've been a devotee. Taigi buvo paminėta ir apie Radhanatą Maharadžą, kad jis bent 5 metus dažniausiai prašo palaukti prieš gaunant iniciaciją, o toliau Maharadžas šnekėjo apie tą tokią paprastą taisyklę, kad kas ilgiau buvo atsidavęs. But I appreciate what you were saying. It's nice. Ir Maharadžas įvertina tai, ką jūs sakėte. Tai. It would tend to indicate you're quite an advanced devotee. Ir tai indikuoja, nurodo į tai, kad jūs gana pažengęs atsidavęs. Which I think is true, actually. Hare Krishna. Anyone else? Yes, Prabhu. Oh, okay, sorry. Man teko girdėti etiketo seminare, kad būtent apie tą skirstimą į metus, kad tai galėtų būti gera taisyklė atsižvelgti į atsidavusio realizaciją, tačiau čia mes galim pakliūti į kitus spastus, tada pradėti spekuliuoti, kuris yra iš tiesų labiau realizuotas ir galim kartais būna labai aišku, bet kartais tampa, tai gali tapti spekulacijų šaltiniu. Prabhu has heard in one seminar of etiquette that when talking about age, sometimes we can look at the experience of devotee, how it's experienced and how much realization one has, but then we can go really, we can try to speculate. That's true. That's what can happen if we try and figure things out too much. Ir taip tiesa, tai gali taip nutikti, kai mes per daug bandome viską taip išsiaiškinti. But things, like how long a person's been a devotee. Bet tai tokie dalykai, kiek ilgai žmogus buvo atsidavęs. And, time of initiation, it's also can be a consideration. Ir iniciacijos data taip pat gali būti vienas iš tų faktorių. But then also the service, sort of the role the person has in ISKCON is very important. Bet taip pat ir ta tarnystė ir kokią rolę tas žmogus užima ISKCON'e, tai irgi yra labai svarbu. If someone is the temple president, jeigu kažkas yra šventyklos prezidentas, or what to speak of the chairperson of the National Council, arba ką kalbėti apie tą pagrindinį nacionalinės tarybos žmogų, means he's senior to everyone. Tai reiškia, kad jis yra vyresnis už visus. Even those people who were initiated before him or been devotees longer or whatever. Net ir už tos žmonės, kurie yra inicijuoti prieš jį arba atsidavusiai yra ilgiau už jį.
even if someone is a sannyasi, Net jeigu kažkas yra ir saniesis, he has to take supervision from the authorities in the ISKCON structure. taigi jam reikia gauti pritarimus iš ISKCON autoriteto. And the devotees can't say, well, listen. I was initiated 1 month before you. I am senior, so I don't care if you're the temple president. Ir atsidavusiai gali sakyti, klausyk, aš buvau mėnesių prieš tave inicijuotas ir aš esu vyresnis ir man nesvarbu, kad tu esi šventyklos prezidentas. Yeah, they've got to do what they're told. Ir reikia daryti tai, kaip jie pasako. Jie taip nori. Even Prabhupada, there's a famous incident. Ir netgi Šrila Prabhupada yra toks garsus nutikimas. He was attending a meeting of the devotees who were GBCs. Ir jis dalyvavo GBC narių susitikime. And they made some decision, Ir jie priėmė sprendimą, which Prabhupada had expressed. He didn't say no, but it wasn't like the best decision. taigi Šrila Prabhupada nepasakė taip griežtai ne, bet jis davė suprasti, kad tai nėra pats geriausias sprendimas. So Prabhupada said, all right, I will accept, I am following the GBC. Taigi Šrila Prabhupada pasakė gerai, aš priimsiu, aš seku GBC. Gerai, viskas gerai. And Guru Maharaj, I have one more question. And for example, what a younger devotee should do if senior devotee doesn't behave well or insults him? Okay, good question. Oh, yeah, Paravadita. Ką jaunesniam atsidavusiu daryti, jeigu vyresnis atsidavęs jį įžeidinėja arba netinkamai elgesi, ne pagal šventraščius? I would say, if someone insults them or what, doesn't treat them well, what? Yes, for example, younger devotee feels insulted. The younger devotee feels insulted by a senior. Okay. Yeah, well, that's important. That's important. Taigi tai svarbu, jeigu tas momentas, kad jeigu jaunesnis jaučiasi įžeistas vyresniojo. Then you should refer it to the senior devotees, like generally the devotees in the management. Taigi tuomet jums apie tai reikia pranešti vyresniems atsidavusiems, kurie užima tų valdymų. Sometimes it's good to be insulted. Kartais visai gerai yra, kai jūs įžeidžia. Yeah. Actually one devotee, Hari Kesh, told me Iš tikrųjų vienas atsidavęs Harikėšą pasakė he Maharadžai. was serving Prabhupada. Tai jis tarnavo Šrilai Prabhupadai. And every day Prabhupada would chastise him. Ir kiekvieną dieną Šrila Prabhupada įbardavo. But sometimes Prabhupada would chastise him for doing something which he had not done. Bet kartais Šrila Prabhupada bardavo jį už tai, ko jis nepadarė. Someone else did it. Kažkas kitas tai padarė. Yeah. But he got chastised. Bet jis gavo partį. So he decided, next time it happens, I will tell Prabhupada. Ir jis nusprendė, kad kitą kartą, kai taip nutiks, aš pasakysiu Šrilai Prabhupadai. It wasn't me, it was, I don't know, Shamananda Prabhu. No, it wouldn't be Shamananda. But it wasn't me, it was, it was him, it was that one. Ir jis pasakė, kad tai ne aš, tai kitas tas padarė taip. So sure enough, a couple of days later, Prabhupada chastised him for doing something, but he had not done it. Taigi, po kelių dienų Šrila Prabhupada sukritikavo, subarį dėl to, ko jisai nepadarė. So he said, actually, Srila Prabhupada, it wasn't me, it was him. Ir jis taip pasakė, kaip ir anksčiau nusprendė, kad iš tiesų Šrila Prabhupada tai nebuvo aš, tai buvo tas kitas atsidavęs. And Prabhupada said, I know. Ir Šrila Prabhupada pasakė, žinau.
Prabhupada said, I'm just trying to break your false ego. Ir Šrila Prabhupada pasakė, aš tiesiog noriu palaužti tavo netikrą ego. So Bhaktivinoda Thakur said, he who flatters me is my enemy. Ir Bhaktivinoda Thakura pasakė, kad tas, kas liaupsina giriamus, yra tas, kas jį liaupsina, yra jo priešas. And he who criticizes me is my friend. Ir tas, kas jį kritikuoja, yra jo draugas. Anyway, if one feels one is being treated unfairly or wrongly, and, if it really matters, then one should refer it to the authorities. Bet jeigu jaučiamės, kad su mumis neteisingai elgiasi, tuomet reikėtų apie tai pranešti autoritetams. Is that okay? Ar gerai? And next question, what if the authorities don't do anything about it? Ir kitas klausimas, ką jeigu jūsų autoritetai nieko nedaro dėl to? That's the next question. And the answer to that is Haribol. Ir atsakymas į tai yra Haribol. Just, chant Hare Krishna, depend on Krishna. Tiesiog kartokite Hare Krishna ir priklausykite nuo Krishnos. Is that okay? Ar gerai? And Bhakti Čaitanya Swami in Vaishnava etiquette says that if authority doesn't behave well, you can respect him, but you don't follow him. Uh-huh. It is one way also. Aš skaičiau Bhakti Čaitanya Swami Vaishnava etikete, ten buvo parašyta, kad jeigu vyresnis atsidavęs, jisai netinkamai elgiasi, ne pagal šventraščius, tai tu gali jį gerbti kaip vyresnį atsidavusi, bet tu tiesiog jo neseki. Sounds like you're opening yourself up for problems. Ir skamba taip, tarsi save atveriate problemams. Yeah, the authority may feel nothing should be done about it. Ir autoritetas gali taip jaustis, kad nieko dėl to nereikia daryti. Yeah, how do we know? We have to discuss with the authority to find out why have they done things the way they have. Ir kaip mums žinoti, mums reikia su jais padiskutuoti, pabendrauti ir sužinoti, kodėl jie taip viską padarė taip, kaip padarė. But if we, just independently decide we are going to disobey the bona fide authorities. Bet jeigu mes taip tiesiog savarankiškai nuspręsime, kad mes nepaklusime šitom bona fide autoritetams, we're quite likely going to get into difficulty with the authorities. ir gana tikėtina, kad pakliūsime į sunkumus su tais autoritetais. Anyway, Maharaja's ideas, they're nice ideas. Bet kuriuo atveju Maharaja idėjos labai nuostabios. Okay. It is one example that, for example, Guru, like Prabhupada says, if Guru doesn't follow scriptures, if he contradicts scriptures, a disciple can deny his Guru. It is one example. For example, if he doesn't follow scriptures, if his Guru behaves not according to the rules, then a disciple can reject his Guru. Yeah, that's right. But now we're talking about something really different and, like really serious. Not just, if someone forgot to do something or something like that. Ir čia paminėjo Mataji, kad jeigu guru neseka šventraščiais, galima nepaklusti jam, ir Maharajas sako, čia jau visai kita tema, čia kai kas žymiai rimtesnio. Okay, Mataji, Haribol. Čia jūs išminėjot visą hierarchiją, mano protui ir mano atminčiai labai sudėtinga. Aš tik, jeigu teisingai prisiminčiau, nors kiek į tą pusę šitą istoriją Prabhupados, tai susirinko, nežinau, GBC, gal ir sprendė ISKCONO problemas visas. Ir kai Prabhupada atidarė pirmą šventyklą, Eivenių 26, jis ten buvo
tam susirinkime ir kažkaip pas jį papuolė kažkoks tai paprastas žmogus, kuris apie tai net nenusimanė. Ir Prabhupada, kai matė, kai sprendžia sunkius klausimus, o kaip ir čia dabar man sudėtingus, jisai pasakė, kaip jie sprendžia sudėtingai, kaip yra paprasta. 2, 6, 6, 2. Pakomentuokit, prašau. She says all these categories are quite difficult to understand for her mind, and then she told the story. It was a meeting. Buvo susitikimas GBC. It was a meeting with Srila Prabhupada. It was the time then when Srila Prabhupada opened the first temple, and then. And there was some simple man. And Srila Prabhupada said to that person, they're doing it also, they're doing it so difficultly. It's so simple. It's like 2 plus 6, something like that. My response to that would be, Hare Krishna. We should seriously chant Hare Krishna and not get too stressed about, these sometimes over fine details. Ir nereikia per daug įsitempti ir pergyventi dėl šitų detalių. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai. Oh. Hare Krishna. Wow. Brangus Bhakti, dabar mokytojas padalins prasadą. Jūs galite prisidėti savo paukojimais. Mes perduosim visus paukojimus mokytojui, kaip padėką, kad važiuoja čia. Padėkų gali čia mesti. Trivananda Prabhu. Yes. Wow. Our Narita Prasada. Krishna.